Sveiki, gerbiami žiūrovai. Dabar bus rodomas vienas iš retesnio tipo žaidimų, kuris turi labai keistą pavadinimą. Win the game. Angliškai laimėk žaidimą. Tai nepriklausom, kuri Happy Backwards kurta vizualinė novelė, nuotykių išgyvenimo žaidimas. Sukurtas naudojant RNP varikliuką. Jo siužetas panašus į vieno Japono, Kaušin Takami romaną Karališkas mūšis, pagal kurį taip pat buvo sukurtas filmas ir komiksas. Jaunesni žiūrovai žino amerikietišką šio kūrinio kopiją parašytą Susanos Collins, kuri vadinasi The Hunger Games, kas vėčiasi į palo žaidinęs. Šiame žaidime žaidžiate už vieną mokinį, kuris buvo apsvaigintas narkotinėmis medžiagomis per klasės išvyką ir neaiškiomis aplinkybėmis atsidūrė negyvenamoje saloje. Atsibūdęs jis gauna žinutę, kurioje jam pranešama, kad vyksta žaidimas, kuriame kiekvienas kaunasi už savo gyvybę. Ir tai, kad jeigu po nustatyto dienų limito liks daugiau negu vienas žaidėjas, visi žaidėjai automatiškai pralaimės. Tai reiškia, kad jų apykalė sprogs ir jų egzistencija šiame pasaulėlėje baigsis. Toks pat likimas ištinka ir tuos, kurie patenka į uždraustą sezoną. Dėl žaidėjas turi bandyti surasti būdą, kaip išgyventi tas dienas, arba žaisdama žaidimą, arba bandydama suburti grupę. Mūsų veikėjas atsibunda neaiškiame namelyje ir gavęs žinutę supranta, kad kažkas negerai. Jis taip pat gauna ir krepšį, kuriame du daiktai. Vienas iš jų tai maisto racionai ir antras bet koks ginklas. Gali pasitaikyti viskas nuo bato iki M16 automato. Taigi, jeigu žaidėjai pasiseka gauti žiūronus ar samtį, jis turėtų geriau galvoti apie diplomatišką žaidimo būdą. Na, o jeigu tai pasiseka, kad rangus ir revolveris ar kažkas rimtesnio, galima bandyti praeiti žaidimo originaliu būdu, tokiu kaip ir buvo numatyta nuo pat pradžių. Žinoma, visi jūsų veiksmai turi to veiksmą. Dėl ir kiekvieną kartą bandydami naują sprendimą ar naują veiksmų planą, pamatysite kažką naujo. Žaidimo kūrėjai gerai apgalvojo pačio žaidimo eigą ir sustigavo žaidimo taip, kad jį galima pereiti keliais skirtingais būdais. Bet to, žaidimas turi net kelias skirtingas pabaigas, kurios priklauso nuo žaidėjo žaidimo stiliaus. Jeigu pavyks rasti sąjungininkų, galėsite greičiau ir efektyviau laimėti žaidimą, nes jūsų nebekamos daiktų limitas. Dėl to, kad sąjungininkai jums padės išlaikyti nenaudojamus daiktus ir kai laikas ateis, juos tinkamai išnaudoti. Pradėję žaidimą, jūs turėsite galimybę pasirinkti žaidimo trukmę nuo 3 iki 14 dienų ir kitus žaidimo parametrus. Verta paminėti tai, kad perėjus žaidimą su skirtinga žaidimo trukme atsirakina tam tikri ginklai ir atsiranda galimybė rasti jo savo tašėje, kai pradedate žaidimą iš naujo. Dar vienas dalykas skirtingai nei karališkoje mūšyje, bado žaidynėse čia žaidžia tik 17 mokinių. Dėl pat žaidimas neprailgs, tačiau verta paminėti ir tai, kad jis dar tebe kuriamas. Ir šis žaidimas yra open source, kas reiškia, kad bet kas gali prisidėti prie žaidimo kūrimo ir įvairiais būdais jį patobulinti. Kalbant apie kitus dalykus, tokius kaip grafika ir žaidimo tempas, galiu pasakyti tai, kad žaidimui reikia nusiteikti, nes naudojamas grafinis stilius atrodo taip mėgėjiškai. Tačiau tai nėra labai blogai, atsižvelgiant į tą faktą, kad pats žaidimas visiškai nemokamas ir kurtas minėtų filmų, knygų gerbėjų. Daugeliu žaidėjų pavyks laimėti per 2-3 valandas, todėl galiu sakyti, kad tai nėra labai ilgas žaidimas. Garso prasme, iš nuotykų žaidimo per daug nesitikė, tačiau galima sakyti tai, kad garso dizainas nors ne pats geriausias tinka šiam žaidimui. Žaidimo muzika ir garsai sukuria atmosferą, kurią sunku atkartoti ir iš tiesų primena karališką į mūšį. Win the Game tai žaidimas kurtas minėtų kūrinių gerbėjų kitiems gerbėjams, fanams. Jeigu norite išbandyti save ir pažiūrėti ar sugebėsite laimėti žaidimą, jūs galite bet kada pamatyti. O kadangi, kaip jau buvo minėjęs šis žaidimukas yra atvirojo kodo, tai reiškia, kad bet kas gali prisidėti ir patobulinti šį žaidimą ir padaryti jį žymiai geresnį. Tačiau kol kas dar tokių modifikacijų yra mažai, nes žaidimas pas yra labai mažai žinomas šiuo metu. Na, ačiū, kad žiūrėjote, su jumis buvo aš Mėtų 13, čia buvo žaidimo Win the Game pristatymas.